ką? Kaip tai yra įmanoma? Po to kažkokie tai ligoniai sako, nuo šiol aš esu moteris. Jūs negalite eiti į moterų tualetą, nes jūs jaučiatės kaip moteris, nors pas jūs kabo dešrigalis su dviem dideliais, nu arba mažais, kiaušiniais. Dievas sukūrė vyrą ir moterį. Taškas. Visų pirma, ne mokyklai aiškinti, kaip daryti oralinį seksą, ne vaikams aiškinti, kaip daryti oralinį seksą, ir visų trečia, ne berniukas berniukui daro oralinį seksą. Menas. Bičiuliai, labas, su jumis Vadimas Zizas ir Zizas On Air 15 epizodas. Šiandien neturiu jokio scenarijaus, šiandien kalbėsim su jumis apie Dievą ir be jokio scenarijaus. Žinau, kad šitas video gali surinkti tik taip 1000 peržiūrų, galbūt 2000, bet man vis tai yra svarbu kokybė negu kiekybė. Aš žinau, kad tas 1000 žmonių, kuris mane stebė, žinau, kad aš jums suteikiu naudingos informacijos, nes jūs man duoda tokį grįžtamąjį ryšį. Jūs man rašot žinutės, jūs man rašot komentarus. Po praeito video apie tai, ką sulaukiau labai daug negatyvo, bet to negatyvo sulaukiau būtent Facebook'e, o ne YouTube'e. Ir iš tikrųjų, kada skaičiau komentarus YouTube'e, iš tikrųjų mano širdis džiaugiasi. Žinot kodėl? Nes aš galvoju, kad aš galbūt pataikysiu į 5%, galbūt į 10% tų žmonių, kurie galvoja lygiai taip pat kaip ir aš. Bet iš tikrųjų YouTube aš suradau turbūt 70, galbūt 80% mane palaikančių. Tai yra tų pačių žmonių, kurie galvoja lygiai taip pat kaip ir aš, kurie sako, aš už taiką, aš prieš karą, aš nenoriu kariauti nei su rusais, nei su kažkokia tai kita tauta. Aš noriu ramiai sau gyventi Lietuvoje arba užsienyje. Aš nenoriu, kad nei vienas lietuvis nežūtų kare. Ir iš tikrųjų gavus tokį didžiulį palaikymą, noriu jums pasakyti iš visos širdies, bičiuliai, ačiū. Jūs nesivaizduojate, kiek svarbus yra jūsų komentaras, kuris yra palaikantis. Nes jeigu komentaro skilti, jeigu jūs esat kūrėjas, jeigu jūs kada nors kažką kūrėt, ir jeigu jūsų grįžtamasis ryšys yra vien tik tai neigiamas, ai, Zizai, ką nusišnekė, aš rodžiau, ką man rašė komentaruose žmonės Facebook'e. Savo Instagram'e aš rodžiau, kad žmonės norėtų, kad su manim susidorotų. Ir dešimtis tokių komentarų. Ir jeigu gauti tik tai vien tokius komentarus, galima pagalvoti, kad pukulis, nejaugi Lietuvoje yra žmonės tik tai tie, kurie nori kariauti, kurie nori žūti, kurie nori tiesiog atiduoti savo gyvybę už nieką. Bet kada jūs rašot man komentarus, kad aš palaikau tave, aš suprantu, aš lygiai tokios pat nuomonės, aš lygiai taip pat už karą, aš lygiai taip pat nenoriu, kad mano artimieji arba mano draugai arba mano tautiečiai kariautų kažkokiam nesuprantama man kare, aš suprantu, kad aš ne vienas toks ir tai yra labai svarbus suvokimas. Bičiuliai, ačiū Jums labai už tą grįžtamą ryšį. Nepatingėkit ir šio video metu, kada Jūs išgirsit kažką įdomaus, arba galbūt Jums kontroversiško, nepatingėkit, parašykit komentarą. Aš esu visada už kritiką, už konstruktyvę kritiką. Mes galim su Jumis diskutuoti tam tikrom idėjom, apie tam tikras idėjas, tam tikrais klausimais. Mes visada galime diskutuoti. Bet būkit, prašau, komentaruose pagarbus vieni kitiems. Bičiuliai, šiandien Jums papasakosiu istoriją, kaip Vadimas 33 metus, iš kurių bent jau 15, galbūt visus 20 metų, Vadimas buvo eretikas, beveik eretikas. Kažkiek metų buvau ateistas. Ir dabar jau minimum norėčiau sakyti vienerius metus esu Jėzaus Kristaus pasiekėjas. Ir štai kaip aš čia atsiradau. Man 36 metai, mane pakrikštijo, kai man buvo, jeigu aš neklystu, mane pakrikštijo, kai man buvo vos keli mėnesiai. Pakrikštijo be abejo prieš mano norą, aš buvau pernelyg mažas, man buvo tik tai keli mėnesiai. Tiesiog pakrikštijo katalikų bažnyčioj ir pakrikštijo. Aš nežinau, ką tai reiškia. Aš pamenu mokyklos laikais, pirmų klasių metu, mano šeima, ypatingai mano močiutė, jinai kalbėjo apie tai, kad reikia priimti pirmąją komuniją, reikia tai padaryti. O aš nežinau, aš nesupratau, kas tai yra. Ir aš jums pasakysiu kelis dalykus. Aš gyvenime buvau bažnyčioj, pirmą kartą savo norų su įdomumu atėjau bažnyčioje tik tai praeitais metais, čia, Amerikoje. Aš Lietuvoj nesu buvęs bažnyčio. Aš galbūt užėjęs esu vieną arba kitą kartą, galbūt mane vaikystė kažkas ten tempė, bet aš to nepamenu, nes mano tėvai nebuvo religingi, nors jie mane pakrikščio. Viena iš mano močiučių yra gan religinga, jinai yra be abejo katalikė. Ir jinai man sakė, kad tau reikia priimti pirmąją komuniją.
aš neįsivaizdavau, kas tai yra. Aš jos klausiau, nes sakė, ten reikės kažkokį tai tekstą išmokti, reikės kažką padaryti, reikės ateiti į bažnyčią, bet po to bus daug dovanų, bus tai faina, bus tokia šventė. O aš klausiu, o ką reikės išmokti? Ar reikės perskaityti kažkokią tai dalį knygos kažkokios, tai reikės mintinai išmokti, tai padeklamuoti ir tada aš neva priimsiu pirmąją komuniją. O ką reiškia pirmoji komunija? Nu, ten supranti, čia visi maži vaikai arba visi vaikai, kurie jau eina į mokyklą, jau taip daro, taip reikia tai padaryti ir viskas. Ir pas mane toks, žinokit, kažkoks buvo pasipriešinimas, aš nesupratau, kam to reikia. Aš paklausiu kelių savo klasiokų. Ir vienas iš jų pasakė, jo, aš priėmiau pirmąją komuniją. Sakau, papasakau, prašau, kaip tai atrodo. Ir jis man papasakojo vieną istoriją, kad reikėjo išmokti iš tikrųjų nemažai teksto. Pats jisai ne iki galo suprato, apie ką tas tekstas. Reikėjo labai keistai kažkaip apsirengti, ateiti į bažnyčią, ten ilgą laiką stovėti, kažkokių tai kalbų pasiklausyti, o po to sekė dovanos. Lamba galvoju, kas čia to, kokį ten tekstą reikės prisiminti, su ko man nelabai įdomu. Ir apie Dievą, apie Dievą, apie Dievą. Ir suprantat, aš gimiau, užaugau Vilniui, ir kai mes dar senamiesti gyvenom, aš senamiesti ir mokiausi. Ir jau, kada aš jau antroji klasė, jau buvau kada antrokas, aš eidavau iš mokyklos, visada praeidavau pro šventuosius vartus. Tie esat kas vilniečiai, turbūt puikiai suprantat, apie kurią vietą pasakoju. Taigi, prie stoties yra tokia vieta, šventieji vartai. Aš negi žinau, kiek iki šiol negaliu pasakyti, kas tai. Ar tai yra bažnyčia kažkokia, tai ir dar kažkas, nes man ta visa hierarchija ir visa struktūra katolicizmo nelabai yra aiški. Ir man sakė, va, tai aš tenais pirmą komuniją praėjau. Ir aš visą kada eidavau namo ir praeidavau pro tuos vartus, aš visą pasižiūrėdavau, ten kažkokie tai visą labai nelaimingi žmonės. Apačioj, sakykime, po tais vartais visada buvo labai daug benamių, jie prašė išmaldų ir aš visą duodavau, ten ar bandelę duodavau, arba kokie ten 50 centų, tais laikais ten 50 centų turbūt kaip dabar kokie 2-3 eurai. Bet man visada, žinokit, labai nepatikdavo ta aura, nepatikdavo moderniai išsireikščių vaibas, nepatikdavo tiesiog atmosfera, kuri tvyrojo būtent toj vietoj. Ir aš galvoju, ten kažkas parašyta, ten pastovi žmonės susirenka ir ten kažkokia tai muzika groja laikas tų laiko, ten 12 valandą, kurią valandą eini, ten visa kažkokios tai savotiškos mišios. Kas tai? Man tai buvo ant tiek svetima ir aš, žinokit, niekada nenorėjau prie to priartėti. Man niekada nebuvo įdomu pasiklausyti arba netgi sužinoti, nes tai, ką aš žinojau, man nepatiko. Ir čia turbūt buvo vienintelis dalykas, kuris siedavo mane su Dievu. Taip, mes visada švesdavom Kalėdas, mes visada švesdavom Velykas, aš žinojau, ką reiškia Kalėdos. Kalėdos, tai reiškia, mes švenčiam tada, ne va, kada buvo Jėzus Kristus gimęs, kas yra netisai. Iš tikrųjų, tai jeigu aš neklystu, jisai buvo gimęs pavasarį. Bet ne apie tai dabar. Tai vasarį Velykos, kodėl, ką mes čia švenčiam, tai atgimimas Kristus, reiškia, buvo nužudytas, jisai 3 dienas prabuvo po žemę ir po to atsistojo. Plemba, žmonės, aš gyvenime nesu sutikęs žmonių, kurie būtų numirę, po to atsistoja, prisikėlė, po to dabar kažkur dangui gyvena, laikas nuo laiko mums kažkur pasako, ir aš užaugau tokioje mokykloje, aš lankiau tokią mokyklą, ir užbaugiau ją 12 klasių, vienoje mokykloje, kur nebuvo religijos. O tai jūs neįsivaizduot, visi mano draugai, ten vieni mūsų šeimos draugai buvo lenkai. Nu, tie vietiniai lenkai, sakykime, mane. Tai jie ten į lenkišką mokyklą, kai lankė, tai ten visa religija. Dievas. Man tas Jėzus Kristus Dievas, aš nesuprasdavau apie ką tai, kas tai ir taip toliau. Nu, okei. O pas mus, maksimum, mūsų pirmam bute, kuriame mes gyvenom, aš paminu, virš, aišku, tiesiog ne ta žodžio prasme, buvo kambarys, mėgamasis, buvo lova, už lovo, sakykime, ant sienos, realiai kabo kilimas, nu, 90-ieji, bičiuliai, jūs turbūt suprantate apie ką aš. Ir kažkaip ant to kilimo dar buvo pakabinta tokia nemaža kaip ikona, arba ten gal net ne ikona buvo, bet netenka net tokia ikona, kur ten šventoji Marija, arba ten Jėzus Kristus, arba ten katalikų dar kažkokie tai šventieji yra nurodyti, apie tai irgi pakalbėsim. O ten buvo, iki šiol pamenu, tokia labai labai nedidelė, toks paveiksliukas tarsi, ten buvo nupieštas toks Jėzus, kaip tada aš supratau, jisai taip rankas buvo ištiesęs šiek tiek nuleidęs, taip žiūrėjo į vieną šoną. O po jo rankom buvo berniukas ir mergaitė. Ir tokia tipo iliustracija būtent žemės. Žemės kažkoks lopinėlis
Ir taip pat gėris, šviesa, tas žmogus, tai yra Jėzus Kristus, kaip aš tada, nežinau, suprasdavau, galbūt ir suprasdavau. Ir tie vaikai. Ir man tada, ai, tai kažkoks dievas, kažkokia tai būtybė, Jėzus Kristus dangui, jisai apsaugo vaikus. Galvoju, okei, kabo ta ikona. Ir turbūt, žinokit, viskas. Mane močiutė niekada netempė į tą bažnyčią, nežinau. Jinai visada nueidavo pašventinti vandens, jeigu aš neklystu, visada prieš Velykas ir prieš Kalėdas, ane? Katalicizmas, mes visada valgydavom, aš net nežinau, kaip vadinasi, tokie balti, baltoji valgoma, ne duona, bet nežinau, iš ko ten padaryti, iš miltų turbūt kažkokių, miltai ir vanduo, ne? Tai nulaužyk gabaliuką, duodi savo artimajam, jisai atlaužyk gabaliuką, tu nuo jo, jisai nuo tavęs ir tai visi praeina, toks, sakykime, ratukas. Visada tai pas mus būdavo, bet mes niekada nežiūrėjom jokių mišių, mes niekada nekalbėjome apie Dievą. Prie mūsų stalo niekada nebuvo pokalbio apie Dievą. Niekada. Po to aš pamenu, kai aš nukeliaudavau kiekvieną vasarą pas savo močiutę į kaimą, į Rokiškį, jinai man visą sakydavo visai kitokius dalykus. Jinai buvo visada, taip irgi galbūt heretiškai labiau nusiteikusi prieš religiją, prieš Dievą, ir jinai man visą kartodavo, aš kaip dabar pamenu, pakartodavo jinai man du dalykus visada. Nu, okei, trys. Vienas dalykas tai ozono skylė, didžiulė ozono skylė, ant saulės būsi, mirsi, vėžys ir taip toliau. Antras dalykas, aš jums realiai pasakau, ką jinai pasakau. Jie buvo tada 50 metų, vos sukako 50 plus kažkiek metų. Man tada buvo kiek? 8 metai, 10 metų, aš jau pamenu tuos pokalbius. Ne? Aš visą vasarą praleisdavau su ją ir su seneliu. Tai antras dalykas, kurį jinai man pasakojo, tai visada būdavo pasaulio pabaiga. Pasaulis ateina prie pabaigos, bus pasaulio pabaiga, visi numirsim, žudimai, karai, tragedijos, tsunami, tornadai, škvalai, viskas tas viską pasaulyje, tuoj bus pasaulio pabaiga ir jinai realiai mane farširavo šitą informaciją. Ir jinai mane visą farširavo, kad religija sukūrė turtingi žmonės tam, kad valdyti vargšus. Ir jinai man tą kartojo. Galbūt ne kiekvieną dieną nepakartodavo vieną iš tų trijų faktų arba vieną iš tų trijų aspektų gyvenimo, bet laikas nuo laiko, ten sakykime, į savaitę, aš kaip minimum vieną kartą apie tai išgirdau. Jinai man vis sakydavo, religija buvo sukurta turtingų žmonių tam, kad valdyti vargšus. Bet jūs supratat, man ten 10 metų, 8 metų, kiek man ten laiko buvo. Ir aš 2-3 metus per 2-3 mėnesius per metus gyvenu pas močiutę kaime. Su ja bendrauju. Jinai yra geriausias draugas. Kaime draugų neturėjau, turėjau geriausią draugę močiutę. Senelis buvo alkoholikas, arba jisai dirbdavo, arba jisai gerdavo. Ir jisai kai gerdavo, tai žinokit, visas dienas gerdavo. 2-3 dienas jisai lakdavo maksimum, kiek galėdavo, 2-3 kartus prisigeria, išeina, grįžta, prisigeria, grįžta, išeina vėl 2-3 kartus per dieną. Tai aš jo mažai mačiau. Arba jisai dirbdavo, jisai turėjo be auksinės rankas, arba jisai buvo dirbtuvėse, arba jisai gerdavo viskas. Tai reiškia, su mačiute aš praleidavau daugiausio laiko, tos 2-3 mėnesius per metus, visą vasarą beveik. Ir jinai mata kartoja, religija yra sukurta tam, kad valdyti vargšus žmonės. Aš galvoju, okay, tai aš kaip ir vargšas žmogus, bet nenoriu jo būti, turtų neturiu, būtą turim, namą turim, viskas faina, bet jie sukūrė religiją tam, kad mane kontroliuot. Ne, Dievas. Ne, į bažnyčią neįsiu. Ir vat pas mane kažkoks toks pasipriešinimas buvo. Ir viskas. Ir aš kiekvieną kartą, kai, sakykim, išgirdau jau iš draugų, kad jie kažkokie tai daugiau arba mažiau religingi, beje pas mus tiek klasėje, tiek pačioj mokykloje, tiek kaime arba kieme jau Vilniuje, kada aš praleisdavau laiką, pas mus nebuvo labai religingų vaikų arba mano draugų. Niekada. Niekas ten nesižignodavo, niekas kryžiukų nenešiodavo ir taip to. Niekada to nebūdavo. Aš pamenu, mano tėvas, kadaise. Pamenu, kaip dabar jisai nusipirko vienu metu auksinę grandinėlę ir ten jis pakabino kryželį. Ir jisai nešiojo tą kryžiuką ant kaklo. Bliamba, galvau, kam jis tam tas kryžiukas? Aš žinau, ką jisai reiškia, bet tam žinau, kad tai yra kažkas susieta su Dievu. Bet ką būtent tas kryžiukas reiškia, jisai man nepasako, aš jo kažkaip ir neklausiu. Bet vėlgi, į bažnyčią niekas neįdavo, filmų religinių nežiūrėjo, Biblijos niekas mano šeimo neskaitė, galbūt viena močiutė ir skaitė Bibliją maksimum. Ir viskas. Tai vat, ir su draugais, ir pas mane visada, žinokit, niekur nebuvo to sąsio su Dievu. Nei su draugais, nei su klasiokais, nei mokykloje, nei šeimoje, niekur. Po to aš kaip augau ir aš pamenu, kaip dabar, tai yra 2007 turbūt arba 2008 metai, ir aš pasižiūriu filmą Zeitgeist. Laiko dvasia, jeigu aš neklystu, jeigu išversti iš vokiškos berods kalbos, ką tai reiškia šitas žodis. Bičiuliai, jūsų sveikata, puer arbatos.
gurkšnelis. Pasižiūrėjau šitą filmą ir tas filmas susideda iš trijų dalių. Pirma dalis yra apie religiją, apie Dievą. Antra dalis apie 9.11, kas nutiko rugsėjo 11 dieną. Ir trečia dalis apie tai, kaip monetarinė pasaulio sistema yra sukurta. Ir aš žiūriu tą filmą, man jis paliko tokį didžiulį įspūdį. Aš galvoju, oi, 9.11, čia tikrai surežisiuota, padarytas ten sabųjų kažkokių spec tarnybų ir taip turiu. Su piniginė monetarinė sistema irgi viskas aišku, jie nori tik mus apgauti ir taip turiu. Ir be abejo, ten parodoma, kaip Dievas iš tikrųjų yra ne Dievas, o ten tik tai Saulė, kaip ten yra ilgiausia ir trumpiausia diena, kaip jos trunka tas tris dienas, kai neva Dievas buvo Jėzus Kristus. Dievo sūnus ir Dievas pats buvo nužudytas, tris dienas pabuvojo kape ir iš kapo prisikėlė ir taip toliau. Ir ten neva faktais yra surašyta, suvaryta, kad religija tai yra žmogaus sukurta ir viskas tai yra nesąmonė ir taip toliau. Ir tipo, kas tiki Dievu, tai tipo yra ha-ha-ha, pajokos objektas, iš tikrųjų normalus mąstantis žmonės, mokslininkai, niekas netiki Dievu. Plius, Biblijos, kadangi neskaitęs, bet tokias kažkokias tai smulkmenas arba dalis esu girdėjęs iš tos Biblijos, reiškia, buvo kažkokie tai žmonės, jie ten gyveno po daug metų, buvo kažkoks Nojus, po to buvo didysis potvinis, visi numerė, bet Nojus su savo šeima išgyveno, jam ten irgi buvo daug metų, po to kažkas nužudė, prisikėlė, Jėzus rodė kažkokius tai stebuklus, į vandenį pavertė vynų, kažkokių tai nedidelių gabaliukų duonos primaitino 40 žmonių, kažkoks šetonas, kažkoks velnės, kažkokia tai šventoji dvasia. Ir ant viršaus, žinokit, viso to, plus be abejo, yra mano paaugliškas maksimalizmas, noras rebel, noras viskam prieštarauti netgi tėvams, idėjoms, kažkokiams tai dogmoms ir taip toliau. Ir ant to viso dar uždėkit, laikas nulaikom žiūri žinias arba iš kažkur girdi pasakojimus, kaip kunigas pedofilas tvirkino vaikus, tvirkino berniukus, viskas ant to susideda, plus ant to viršaus pamatai, kaip tie kunigai atrodo, kažkokie tai drabužiai keisti, didžiuliai kryžiai, popiežius yra kažkoks, renkamas labai senas žmogus, jisai valdo pasaulį, jisai pasako visiems tikintiesiems, ką daryti, irgi ten girdė apie tai, kad jie yra korumpuoti, kokius dalykus jie ten išdarinėjo ir taip toliau. Plius, kai pamatai, kaip atrodo bažnyčia, kažkokie tai pastatai tokie, labai keistai dekoruoti, daug aukso, vaikšto su kažkokiais tais auksiniais ten kryžiais tie kunigai. Aš rusakalbės į rusų kultūrą pasižiūri, ten iš visų dar didesniais kryžiais vaikšto. Kunigai, katalikai negali turėti šeimų. Kaip taip gali būti, kažkokie tai yra vienuoliai, vienuolės yra, irgi apsirengusios labai keistai. Kai tik tai išgirstu, praeinu pro šalį, pro bažnyčią, pamatau ten labai nelabingus žmonės, ten kažką meldžiasi, verkia, visą močiutės, babutės, babytės, o šitas. Ir žinokit, visas šitas tortas yra mano galvoj, iki man turbūt kokių yra, aš nežinau, 33 metai. Ir viskas. Ir ant tiek susidariusi nuomonė, katolicizmas, lygu Dievas, lygu Jėzus Kristus, lygu man tas netinka. Be abejo, man 20-30 metų aš nepripažįstu jokio autoriteto, tėvas man neautoritetas, darbdavio aš nemėgstu, man jie neautoritetai, vadovai man kažkaip, valdovai, vyriausybė man yra neautoritetai. Be abejo, popiežius man yra neautoritetas ir kažkoks ten dievas, sėdintis ten neva kažkur debesyse, jis man irgi nėra autoritetas. Viskas. Va taip gyvenu aš, iki kol man sukanka geri 33-34 metai. A ne? Kaip dabar paminu, 2022 metais mes važiuojam į Ispaniją, į Lietuvą. Mūsų kelionė ilga, reiškia, mes išvažiuojame iš Alikantės miesto, savo namų, pasisvečiuoti į Lietuvą. Aš tada knygą parašiau, spausdinau ją ir taip toliau. Ir aš važiuoju, ir man tokia mintis kažkokia kyla, su žmona pasikalbėti šią tematiką. O jos tėvai irgi, mama religinga, bet nesmarkiai, jinai tokia labiau, sakykime, pasyvi, jinai jeigu žiūri, kad kažkam ta religija neįdomi, jinai jos ir nekiša. Ok, reiškia, iš tos pusės, iš žmonos pusės, irgi religijos, Dievo, Jėzaus, nieko nėra, nebuvo. Jokių ten kažkokių tai tradicijų, maldų ir taip toliau. Mes važiuojam su žmona automobiliu. Žinau, kad ilgas kelias mūsų laukia ten iki pirmo sustojimo virš 1000 km. Reikia kažką pasikalbėti. Ir man kažkodėl
idėja į galvą atėjo. Paklausti reikia žmonos. Ir aš sakau, klausyk, ot, su visu šituo pakvaišimu, kuris dabar vyksta pasaulyje, ne? Ten sakykim, LGBTQIA++ paradai, kur mes jau su jumis kalbėjom, kad gėjai ir lesbijietės nieko bendro neturi su šitais paradais, nes tų paradų metu, o dabar parodysiu jums kelis video, ten kažkokie tai šuniukai, ten kažkokie sadomazo, ten kažkokie tai arkliai tipo, vat aš pažįstu kelis gėjus ir kelias lesbijietės. Ir jie neturi nieko bendro su šitais vat, žmonėmis, kurie ateina į tuos paradus ir rodo vat tokius dalykus. Ir jie patys man tai sako. Sako, aš ir šitie paradai nieko bendro neturim. Viskas. Tai aš jau sakau, vat klausyk, yra vat šitas pamišimas, pakvaišimas pasaulyje, ne? Taip pat, nuolatiniai karai, taip pat, kylantis realiai kažkoks satanizmas. Ir aš tą satanizmą kažkaip pradėjau matyti labiau 22 metais. 16 metais mes su žmona reiškia ženėmis. Viskas, vestuvių metu mes, be abejo, pirmasis mūsų šokis, aš pasirinku dainą Sam Smith. Sam Smith, Writings on the Wall. Netikėtinai daina man taip patinka, tai buvo vieno iš Skyfall berods vadinasi, ar Spectro, filmo Spectre. Garso tokelis, man super patiko šitą dainą, aš kaip dabar pamenu, Sam Smith, fainas bičiulis iš Anglijos, dainuoja gerai, geras balsas, atrodo fainas bičius. Mes šokam 16 metais tą pirmą mūsų šokį su žmona, viskas yra gerai. Praeina keli metai, aš matau, kad iš to Sam Smith nieko neliko, jisai ant scenos daro kažkokius tai pasirodymus ir tiesiog, ne tą žodžio prasme, vat, jisai tiesiog garbina šetoną, velnę. Jisai pats patapo trans, bi, LGBTQI, IA, plus, kažkoks tenais. Jisai negi žino, kas tai. Po to aš skaitu tą informaciją kažkokia tai, kad ten yra labai daug, kaip lietuviškai, pronouns. Bet čia vertimas bus. Atsiprašau, iš tikrųjų, kalbu rusiškai, angliškai, dar lietuviškai, kai kurios žodis pamirštu. Ir aš suprantu, kad ten, jų yra tenais, jeigu aš neklysiu dabar jau apie 100 arba netgi 100, daugiau negu 100, aš galvoju, tipo, jis, ji, ir ten yra dar 100 kažkokių tai kitų. Ir aš galvoju, palaukit, kas tai per žodžiai, visų pirma, aš pirmą kartą girdžiu tos žodžius, visų antrą, o yra tokie žmonės, kurie sako, kad aš ne jis, ne ji, o va, tas kažkoks kitas žodis, kitas pronoun. Ir po to aš skaitau istorijas, kai Kanadoj, jeigu tu netinkamai kreipinys atrodo, jeigu tu neteisingai kreipsies į žmogų, pavyzdžiui, jeigu tu matai, kad eina tipo bičas, nu matosi, kad bičas, plačių pečių, stambus, didelis, kabo kohonės, nu matosi, kad kažkas yra tarp klinė yra, ne, ten aptimti džinsai arba šortai arba dar kažkas, nu matosi, kad kažkas kabo pasitin, kažkai tai dešrygalis. Ir tu matai, kad bičas, bet tu sakai, tipo, jis kreipėsi į jį, jis, o ne ji, nes jis iš tikrųjų yra ji, ir tu neteisingą pronoun, neteisingą kreipinį panaudoji, tai neva Kanadoj už tai netgi gali nubausti. Aš galvoju, ką? Kas čia per sadomija? Kas čia per satanizmas? Bičas su pimpalu, su dviem kiaušiniais kabančiais, didžiulis, stambus, barzdotas bičas, jisai dabar galvoja, kad jisai yra pana moteris, ir aš turiu jam sakyti, kad jis yra pana moteris, kad jis yra ji. Pogalas, kas čia vyksta? Po to žiūriu tą istoriją, kur Lia Thomas, prieš tai vyras, aukštas vyras, plačiais pečiais, didelį veido brožį vyriškį, nosis didelė, žandikaulis toksui, nu, vyras, labai gražus jisai, kaip vyras, veido brožai tikrai vyriški, didžiulis vyras. Jisai nutarė vieną dieną, kad jisai yra moteris ir jisai dabar dalyvauja Amerikos plaukimo čempionate moterų divizione ir būdamas tarp vyrų 78, jeigu aš neklystu, laimi moterų čempionatą ir tampa pirmu. Jisai aplenkė kitas moteris plaukikės, nes jisai save dabar jaučia, jisai jaučiasi it moteris. Ir aš galvau, ką? Kaip tai yra įmanoma? Po to kažkokie tai ligoniai sako, nuo šiol aš esu moteris, barzduoti, didžiuliai, su kelbančiais dar kartą kiaušiniais ir dešrygaliais, sako esantys moterys, eina į moterų tualetą.
kur eina moteris normalia su savo vaikais, su savo dukrom, padaryti savo reikalų. Ir ten į tą tualetą nueina tas iškrypėlis ir taip po tai yra normalu ir patapo, kai kuriuose vietose JAF yra taip po tualetai, kur galima ir vyrams, ir moterims eiti. Ne viena, kur kabina, sakykime, uždaroma, ne, tai darai, įeini, uždarai ir viskas. Vienas tualetas arba du, su uždarom durim, viskas. O bendri tualetai, kur buvo vyrams ir moterims, dabar galima ir tiems, ir tiems. Ir ten tipo yra atviros durys, nu, tu prasme, neuždaromos, kur pisuaro yra ir taip toliau vyrams. Šitie iškrypėliai ateina į moterišką tualetą. Kažkokie tai iškrypėliai, ten, sakykime, 15 mečiai susigalvoja, kad nuo šio berniukai patapo mergaitėm, eina į mergaičių tualetą ir tenai rodo savo dešrą. Ir aš visą tai sakau, žmonės sakau, bet tu žinai, kad tas vyksta, jinai sako, jos, aš sakau, bet ar mano vieno manimo, kad tai pasaulis kraustosi iš proto, jinai sako, nežinok, man atrodo lygiai taip pat. Ir aš jai sakau, okei, klausyk. Bet čia tik maža dalis, apie ką aš dabar jums, paminėjau, apie ką aš jums papasakau. Aš sakau, klausyk, o tas satanizmas, trans, aš noriu būti berniukas, mergaitė, po to noriu būti kačiukas, tigriukas, mane privalo laikyti tigriukų ir kačiukų ir taip toliau. Ir aš sakau, klausyk, o kas jeigu, aš jai tokio užmetu idėją, o kas jeigu Dievas specialiai padarė tokias sąlygas tam, kad mes netikintis arba netgi heretikai suvoktume, jog pasaulis be Dievo, tai yra be jo, atrodo štai taip. Ir aš jas klausiu, kaip tu galvoji, ar tai yra įmanoma? Jis sako, bleba, nu nežinau, nu galbūt ir įmanoma. Ir va tą akimirką aš sakau, pažiūrėjau, aš sakau, jeigu Dievas man nori parodyti, kad jeigu tu nutolsti nuo Dievo, nuo Jėzaus Kristaus, štai koks pasaulis tavęs laukia. Ir aš sakau, viskas man aišku, aš pradėsiu studijuoti. Aš noriu sužinoti daugiau apie Jėzų Kristų, apie Dievą. Nes tas, kas vyksta dabar pasaulyje, jeigu jūs pastebėsit, visur yra sąsaja ir ta sąsaja tik tai pamažu išlenda. Galima pagalvoti, o kaip LGBTQ, IAA, arba IA++ ir ten dar milijonas raidžių susiję su antidievu, su antikristumi arba su šėtonu. Kaip tai yra susiję? O labai paprastai. Visų pirma, būti gėjumi, arba lesbijete, arba transu, tai yra nuodėmė. Palikim tai nuo šaly, ane? Bet mes galim pamatyti sąsają štai šitoje vietoje. Dabar žiūrėkit. Pasižiūrėkit šitas nuotraukas. Gay as hell. Satan respects pronouns. Join my gay cult. Ir dabar žiūrėkit, atrodo, kaip, ką bendro turi Pride kultas, beje, ne gay ir ne lesbijetės, Pride kultas. Mes jums atskiriam. Gei ir lesbijetės, taip, jie gyveno nuodėmėje ir jie patys tą žino, nieko prieš šito žmonės neturiu. Pride kultas, jų religija, sekta, kultas. Vat paimsi šitą kultą. Gei kultas ir šetonas yra susiję tiesiogiai. Jie patys apie tai sako. Ir matos, nieko savo. Šitie du dalykai, kur atrodo visiškai nieko bendro neturintis, iš tikrųjų turi labai daug ką bendro tarpusavį. O, oh, wow. Man, pum, užsidėka lemputė. Ir aš kai kuriuose vietose pamatau dar daugiau, vis daugiau, daugiau ir daugiau štai tokių sąsajų. Kai mums sako, kad vaikai gali pasirinkti savo lytį, kaip tai ką tai bendro turi su satanizmu arba su antidievu? Labai paprastai. Biblijoje parašyta. Genesis, pačioj pirmoj knygoj, parašyta. Dievas sukūrė vyrą ir moterį. Taškas. Nėra nieko tarp jų, už jų. Yra vyras ir moteris. Moteris. Dvi
lytis, dvi lytis. Iš kitos pusės mes turim tokias būtybės kaip Baal, kurios sako, kad tu gali būti kuo nori. Tu gali būti berniuku arba mergaitė, tu gali būti netgi mišiniu su kažkokiu tai kitu gyvūnu. Ai, tai ir čia yra savotiška sąsaja. Ok, supratau. Po to žiūriu, kaip užsienyje, o po to ir Lietuvoj, paklausia politikų, kas yra moteris, ir jie negali atsakyti į šitą klausimą. Žmonės nežiūri, kas yra, nežino, kas yra moteris. Po to atsiranda psichinių ligonių, vyrų, kurie sako, kad dabar aš esu moteris ir tik tokia įsivaizduoja, kad pas juos yra sąrėmiai, menstrualiniai sąrėmiai, menstrualinio ciklo skausmai. Vyras, kuris turi kiaušinis, arba jau nusipujobęs tos kiaušinis, nesvarbu, bet jisai tipo voliojasi ant sofos, ant lovas, nes jam skauda pilvą, nes pas jį prasidėjo mėnesinės. Po to tu pamatai, kad kai kuriuose mokyklose čia JAV pradėjo į berniukų tualetus dėti tamponus. Kur berniukams kišti tuos tamponus? Arba į šikną, arba į nosį. Arba tu apsitriedėjai ir daugiau nebenori apsitriesti pamokos metu, todėl kiši savo tamponą į šikną. Arba tau davė į nosį ir bėga kraujas, todėl tu kiši tamponą į nosį. Kur kitur vyrui, tai yra berniukui, kišti tamponą, aš nežinau, bet jie atsirado berniukų tualetuose, kai kuriuose mokyklose. Kas tai po galais vyksta? Po to, kai aš pamatau, kokias knygas dabar įtraukia į privalomąją studijavimo programą, vėlgi, aš to nesukūriau, aš neišsigalvojau. Žiūrėkit patys. Knygose rašoma, kaip daryti oralinį seksą. Visų pirma, ne mokyklai aiškinti, kaip daryti oralinį seksą, ne vaikams aiškinti, kaip daryti oralinį seksą, ir visų trečia, ne berniukas berniukui daro oralinį seksą. Ir ne jiems to mokyti. Bet atsiranda tokie vadovėliai, kur yra rodoma, kaip daryti oralinį seksą. Ir atsirado knygos, kuriuose yra sakoma, kad tu gali būti bet kuo. Dabar tu esi berniukas, palauk. Galbūt rytoj persigalvosi, galbūt o tu jautiesi moterimi. Dievas sukūrė vyrą ir moterį. Jūs negalit vaikščioti pirmin atgal. Jūs negalit sakyti, kad aš jaučiuosi kaip moteris, eiti į moterišką sportą ir tenais jome dalyvauti. Jūs negalite eiti į moterio tualetą, nes jūs jaučiatės kaip moteris, nors pas jūs kabo dešrigalis su dviem dideliais, nu, arba mažais kiaušiniais. Jeigu aš jaučiuosi prezidentas, niekas manęs neįleis į prezidentūrą. Jeigu aš jaučiuosi, jog esu teisėjas, niekas manęs neįleis į teismą išnešti nuosprendį. Jeigu aš jaučiuosi milijonierius, aš atėjęs į banką, nebūsiu aptarnautas ir man nebus išduotas milijonas dolerių arba eurų. Nes aš jų neturiu sąskaitoj, bet aš jaučiuosi kaip milijonierius. Suprantat? Ir aš pradėjau galvoti poglais, kas vyksta pasaulyje. Ir viskas yra susiję. Viskas yra susiję. Mano didžiausia problema su Dievu buvo katolicizmas. Gyvendamas Lietuvoj, aš žinau, kad yra religija, aš žinau, kad yra krikščionis, yra kitos religijos. Islamas, budizmas, hinduizmas ir taip toliau. Hare Krishna, visi šitie. Bet aš jų niekada neprimėdavau rimtai kažkaip. Vaištai, vaištai, oi, viskas aišku, lauk. Bet katolicizmas. Mano problema buvo tame, kad aš dėjau lygybės ženklą tarp Dievo ir katolicizmo. Tik tai atvykęs čia į JAV, aš atėjau į jų protestantišką bažnyčią ir aš pamačiau paprastus žmonės tenais. Laimingus žmonės, kurie šlovina Dievą dainom ir laime, šipsodamiesi.
ten yra ne kunigai, bet pastoriai ir jie gali turėti šeimas. Jie turi šeimas, vaikus, žmonas. Jie rengiasi kaip įprasti žmonės. Bažnyčios atrodo kaip įprasti pastatai. Nėra aukso, nėra kažkokių tai keistų skulptūrų, nėra keistų ikonų ir nėra pripažinimo kažkokių tai šventų žmonių. Katolicizme aš nesuprantu kelių dalykų. Visų pirma, kas yra popiežius? Pasižiūrėkit, kas yra, kaip minimum pasižiūrėkite Bordžiją. Kas tai buvo per šeima? Visų antra, juos renka kažkoks visiškas kultas Vatikane ir milijonai žmonių stebi. Tai yra kultas. Tai yra ne religija, tai yra kultas. Visų trečia, man jisai nėra autoritetas, nes man, bendraujant su Dievu, man nereikia tarpininko. Aš turiu sąsają su Dievu, ryšį su Dievu tiesioginį. Aš galiu su juo bendrauti dabar. Aš galiu tiesiog su juo pabendrauti savo mintyse. Aš galiu pasimelsti savo mintyse. Man netgi nereikia klupti ant kelių. Man nereikia to daryti 5 kartus per dieną, kaip tai daro musulmonai. Man nereikia eiti į specialią vietą. Man nereikia prašyti išmaldos. Man nereikia mokėti pinigų bažnyčiai. Man nereikia žiūrėti į tuos keistus kunigų veidus, kurie sako, nu, Dievas nemėgsta barškėjimo monetų. Reiškia, mesk nominalus. Reiškia, mesk aukok daugiau pinigų. Man tam, kad bendrauti su Dievu, nieko šito nereikia. Tam, kad bendrauti su Dievu, man reikia tik tai noro. Pas mane yra asmeninis ryšys su mano kūrėju, su Dievu. Ir, bičiuliai, pas jūs taip pat. Arba jūs tą suvokiat, arba jūs to dar nesuvokiat. Viskas labai paprasta. Katolicizme nesuprasdavau, kaip galima prašyti išmaldos, prašyti atleidimo pas kažkokį tai žmogų. Kas yra tas žmogus, kuris atleidžia tau nuodėmes? Kas jam suteikia tokias teisės? Kodėl aš jam turiu pasipasakoti? Ir kodėl pasipasakojimas iš karto mane atleis nuo visų mano sukurtus padarytų nuodėmių? Nu žodžiu, oi, tėvė, atleiskit man. Gerai, atleista. Oi, sumušiau žmoną. Atleiskit man. Atleista. Ne, aš šito niekada nesuprasdavau. Tas pats ir pas stačiatikius. Rengiasi keistai, didžiulės barzdos, kažkokie. Paaiškinkit man, prašau, katalikai. Paaiškinkit man, prašau, stačiatikiai. Ką reiškia jūsų tie apdangalai? Kūno apdangalai? Kepurės? Arba kaip jūs vadinate? Galvos apdangalas? Kaip jūs vadinate šitos dalykus? Aš nežinau. Kodėl būtent tokie? Kas tai per simboliai? Kas yra Vatikanas? Kas yra tame Vatikane? Iš kur tos tradicijos? Kas suteikė teisę? Kas suteikė teisę iš vis vadovauti daugiau negu milijardų žmonių? Nes katalikų pasaulyje yra daugiau negu milijardas žmonių. Popiežius jiems yra autoritetas. Kas išrinko patį pirmą popiežių? Ar Jėzus Kristus kažką iš vis sakė apie tai? Ar Jėzus Kristus iš vis ką nors sakė apie religiją? Ar Jėzus Kristus kažką sakė apie tas tradicijas? Ne, nesakė. Tai vat mano problema buvo tame, kad aš dėjau lygybės ženklą tarp Dievo ir katolicizmo, religijos. Čia aš pamačiau, kad su Dievu galima turėti visiškai kitą ryšį, asmeninį ryšį. Kodėl Jėzus Kristus? Kodėl katolicizmo, krikščionybė, atsiprašau. Beje, bičiuli, kas galbūt žiūrit ir nelabai suprantat, kuo skiriasi katolicizmas ten nuo krikščionybės ir taip toliau. Visi, kas tiki Dievu Jėzumi Kristumi, jie yra krikščionis. Krikščionis jau skirstosi į stačiatikius, stačiatikiai tai čia rusai, armėnai, graikai, dar kažkokios tai šalis labai nedidelis yra. Katolicizmas, į katolicizmą, katalikai tai beveik visas pasaulis, dauguma Europos, be abejo Italija, ir protestantizmas. Protestantai atsirado 16 amžiui, Martinas Liuteris, jam nepatiko, ką aš pasakojau, kad reikia kažkieno prašyti atleidimo ir taip toliau, nepatiko korupcija, nepatiko, kad reikia mokėti pinigus, ir jisai sako, viskas, mes norim atsiskirti. Taip pat įvyko protestantizmas. Protestantizme yra labai daug judėjimo, pažinokit, jų ten labai daug, aš man atrodo, dešimtis atšakų yra lygiai taip pat. Taigi, katalikams vadovauja popiežius, jiems jis yra autoritetas, stačiatikiams vadovauja
Rusijai, pavyzdžiui, vadovauja vieną, jie turi patriarchą, patriarchas Kirilas. Super, super irgi įdomus žmogus. Šventina raketas, važinėja Mercedesais, ant galvos yra kryžiukas, kuris užsilinka, kai jisai įlipa į mašiną. Žodžiu, wow. Protestantai nepripažįsta šito autoriteto ir protestantai neturi centralizuotos valdžios. Mes neturim jokio popiežiaus, mes neturim autoriteto ir mums vadovo. Viskas. Popiežius mums yra neautoritetas. Stačiatikių patriarchas irgi mums yra neautoritetas. Man tas patinka. Mums autoritetas yra tik tai vienas žmogus. Viena būtybė. Dievas, kuris susideda. Dievas tėvas, Jėzus Kristus, jo sūnus ir Dievo dalis taip pat ir šventoji dvasia. Trejybė. Viskas. Islamas ir musulmonai. Pas mane buvo be abejo mintis apie tai, kad visi musulmonai yra teroristai, islamas yra blogai ir taip toliau. Aš esu žingidus žmogus. Ar aš norėčiau gyventi arabiškose šalyse? Ne, buvau Turkijoje kelis kartus. Kurortai faini, aptarnaimas fainas, maistas fainas, jūra faina. Visa kita, ne. Man jų kultūra netinka, nepatinka. Viskas. Kitose šalyse, artimų rytų, nebuvau. Nebuvau nei Arabų Emiratuose, nei Saudos Arabijoje, nei Irake, nei Irane, nei Afganistane, nei Kuveite, nei Bahreine, niekur nebuvau. Tiesiog neįdomu. Mačiau maždaug. Taip pat ir Izraelis. Lygiai taip pat. Artimieji rytai man yra visiškai neįdomus. Tiesiog ne mano kultūra. Izraelio kultūra yra vienokia, Arabų kultūra arba Irano kultūra, Persų kultūra yra kitokia. Man ji tiesiog nepatinka. Man yra neįdomi, aš nenoriu jos sužinoti plačiau. Bet man buvo įdomu sužinoti apie pačią religiją, apie islamą. Susipažinau čia su viena šeima, jie patys čia gyvena daugiau negu 10 metų, patys yra marokiečiai, tai yra iš Afrikos. Marokiečiai, prieš tai gyvenantys Belgijoje, persikiausia čia prieš daugiau negu 10 metų į Ameriką. Jie yra musulmonai, su juo išsišnekėjau, sakau, faina, niekada nepažinau nei vieno musulmono. Sakau, tu galbūt vaikštai į mečetę. Sakau, taip, laikas nuo laiko vaikštų. Sakau, tu gali mane nuvesti į mečetę, aš noriu ir supažindinti mane su imamu, tai yra su islamišku kunigu. Aš noriu padaryti podcastą, aš noriu sužinoti daugiau apie islamą. Taip, galiu. Viskas, praeina ten savaitę laiko, mes nueinam į mečetę. Aš nueinu į mečetę, aš pasižiūriu, kaip jie tenais meldžiasi, aš nesimeldžiu, aš tiesiog žiūrėjau. Jie ten kažką kartojo maldos pabaigoj, aš tiesiog, jie ten taip paklupo ant kelių. Okei, aš taip atsiklupo, bet jie ten pilnai klupė, ten kažką kartoja, aš taip pat tiesiog ant kelių sėdžiu. Jie atsistoja, aš atsistoju. Ir pasiklausau prieš tai pamokslą. Patirtis mečetė čia Los Andželė buvo įdomi. Ar aš rekomenduočiau kiekvienam nueiti į mečetę, jeigu jūs esat žingeidys žmogus, nueikit. Jeigu jūs esat smalsus, nueikit, tikrai įdomu tiesiog pasižiūrėti maždaug kas tai. Sužinosite, kaip ten prieš tai reikia nusiplauti rankas iki alkūnių, tris kartus, po to veidą ir taip toliau nusiauti reikia. Ir pasižiūrėkite, kaip pamoksai jų ten vyksta, kaip jie ten dainuoja, kaip jie atrodo. Pamatysit, man buvo smalsu, ar aš antrą kartą eisiu? Manau, kad neisiu. Man nepatiko atmosfera, man nepatiko ten esantis žmonės ir aš ten nepajaučiau jokio dievo. Mano akimis ten dievo nėra. Mano akimis mečetėj dievo nėra. Yra dar turbūt didesnės tradicijos, turbūt jų paaiškinti neįmanoma tų tradicijų. Nepatiko žmonės visiškai. Ne tai, kad jie negražus, arba jie ten arabai, arba iš artimųjų rytų jie tenais, arba dar kažkas ten. Ne. Nepatiko žmonės, turiu vieni energetiką. Man nepatiko jų energetika. Tiesiog. Ir aš su tai žmonėmis nieko nenoriu turėti bendro. Nemanau, kad mes susidraugautumėm. Aš nemanau, kad mes kažką turim bendro. Mūsų kultūros smarkiai skiriasi. Nors patys ir jie, ir mes gyvenam Amerikoje. Pasižiūrėjau, buvo smalsu. Supažindino mane su imamu, padariau su juo beveik 4 valandų podcastą. Ar man buvo įdomu sužinoti apie islamą? Taip. Aš iš tikrųjų sėdėjau ir aš kaip
kaip kempinė, siurbiau tą informaciją, siurbiau ir savinausi tą informaciją. Man buvo įdomu, aš turėjau turbūt 50 arba 60 klausimų. Man buvo labai įdomu. Aš žinojau, kad islamas yra ne vien tik tai, ką mes matom žiniuose arba filmuose, ten terorizmas, ten šarijos įstatymas, ten kur muša žmonas, žmonos neturi jokių teisių, užmėto akmenimis, veido nesimato, tik tekis matosi ir taip toliau. Ir aš sužinojau, koks yra, pasak to imamo ir pasak mano tų šitų pažįstamų, koks yra tikrasis islamas ir koks yra iškreiptas islamas. Kitaip tariant, yra sunitai ir šiitai, sunys and šijas, tai yra kaip katalikai ir ten, sakykim, stačiatikiai, taip ir musulmonai į dvi dalis skirstosi, bet jeigu stačiatikiai ir katalikai vienas kito nekenčia, tai sunitai ir šiitai vieno kitų labai nemėgsta. Šarijos įstatymas arba šariatas paimtas iš kelių knygų, ne iš Korano, šventosios knygos islamo, bet iš kitų knygų paimtos taisyklės, kaip reikia gyventi. Ir ten yra parašyta, kad jeigu Korane yra parašyta, kad moteris turi uždengti, sakykim, savo plaukus ir veidą gali atidengti, tai šariata sako, ne, ten vos ne tokia juosta ir viskas. Netgi kūno negali matytis ir taip turiu. Žodžiu, jeigu ten moteris neklauso savo vyro, jisai gali ją mušti, akmeninius užmėti ir taip toliau. Jeigu ten moteris buvo neištikima savo vyrui, mirtis. Galima užmėti akimis, galima sumušti negyvai ir taip toliau. Ir Korane, ir šariate galima turėti po 4 žmonas. Koranas sako, jeigu tu turi daug žmonų, iki 4 gali turėti žmonų, kiekvienai žmonų turi suteikti po lygiai visko. Pinigų, dėmesio, meilės, ten sekso ir viso kito. Šariatas lygiai, tą patį sako, daugiau negu vieną žmoną gali turėti, labai tamsus dalykai yra šariate. Islame, neva, aš tik tai sakau, ką aš mačiau ir klausiau ir girdėjau iš to imamo, neva, yra kitaip. Taigi, sužinojau, kiek man reikėjo apie islamą, pabuvau mečetėj, dievo aš nes nesuradau. Man ten dievo nėra. Ir aš vis tuo metu vaikštau į vieną bažnyčią. Žiūriu įvairiausius pamokslus internete, sėku vieną pastorių, kitą pastorių, vieną nuomonę, kitą nuomonę, bendrauju su vienu žmogum, su kitu žmogum. Tuo pat metu ieškau pastoriaus tam, kad padaryti su ilgą podcastą. Ir pamažu aš bandau kiekvieno gyvenimo akimirko arba tam tikrų momentų surasti sąsają su Dievu. O kas vyksta pasaulyje? Tas ir tas. O ar tai yra susiję su Dievu? Kaip tai gali būti susiję su Dievo įstatymais arba su Dievo nuodėmėmis? Ir kiekvieną kartą aš surandu tą sąsają. Ir aš galvoju, okay, kodėl, pavyzdžiui, vienas iš Dievo įsakymų sako, kad reikia privalu gerbti savo tėvo ir motiną. Ir aš pato suprantu, kad tu, kai tik tai tu pradedi nebegerbti savo tėvo ir mamos, prasideda barniniai susitarimai, norisi prieštarauti viskam, paauglystės laikotarpis, norisi alkoholio, norisi narkotikų, dar kažko, draugai. Mano autoritetas yra kažkoks autorius arba sportininkas arba kažkoks politikas arba dar kažkas, bet ne dievas ir tėvai man yra irgi apie nieką. Ir supratat, kiekvieną kartą aš su savim diskutuoju. Aš esu tas žmogus, kuris nori suprasti. Prieš man priimant kažkokį tai sprendimą, man reikia suprasti, kodėl vyksta tam tikri dalykai. Aš galvoju, okay, kuri pasaulio santvarka nužudė daugiausiai žmonių pasaulyje. Komunizmas. Stalinas nužudė 10 milijonų žmonių, savų pagalai žmonių. Mao Dzidunas, Mao, kiniečių revoliucionierius, nužudė 10 milijonų savų žmonių, po to Birma Mianmaras, po to Kambodža, kur tik tai neteina komunistai, ten yra mirtis. Tai yra mirties kultas. Mirties kultas. Ko labiausiai nemėgo komunistai? Dievo. Dievas yra uždraustas komunistinėse valstybėse. Kodėl? Sovietų Sąjungoje Dievo nebuvo. Dabar trumpas ekskursas jums į Sovietų Sąjungą. Prieš tai imperija, Rusijos imperija.
iki 1900, jeigu aš neklystu, 16 arba 18 metų buvo Rusijos imperija. Buvo labai dievobaiminga šalis. Didžiulė šalis, labai dievobaiminga. Ateina komunistai, Leninas, nužudo visą karališką šeimą, carą nužudo su savo šeima, su savo vaikais ir su savo žmona, sušaudomi. Jūs suprantat? Sušaudomi. Čia panašiai kaip Prancūzijos revoliucija, taip ir čia vyko revoliucija ir jie buvo tiesiog sušaudyti. Leninas ateina, ten bolševikai, karas, pilietinis karas be abejo, raudonieji prieš baltuosius, Sovietų sąjunga ir atsisakoma yra dievo. Viskas. Dievas yra uždraustas. Religijos Sovietų sąjungoj nebuvo. Kai vyko kultūrinė revoliucija, revoliucija Kinijoj, lygiai tas pats. Pas juos yra budizmas, bet lygiai tas pats. Atėjo Mao, atėjo komunizmas, uždrausta religija. Ten yra kažkiek kažkokių tai maldos namų toj Kinijoj, be abejo. Bet religija nėra tokia svarbi kaip toj pačioj Lietuvoj, arba toj pačioj Anglijoj, arba toj pačioj Amerikoj, arba musulmonų šalyse, ten kur yra islamas. Visose kitose šalyse, ten kur buvo komunizmas, arba yra komunizmas, religijos nėra, dievo nėra. Kodėl? Nes tai prieštarauja viskam, ko moko dievas ir ko nori pasiekti komunistai. Komunistai tau sako, dirbk vardan sociumo, visi lygus. Ir todėl taip gerai, dievas irgi tą patį sako, visi lygus. Elkis su kitais, kaip norėtum, kad elgtum, kaip jie elgtųsi su tavimi. Mylėk savo kaimyną kaip patį save. Bet dievas mums sako, tu esi individas. Aš tave sukūriau. Tai nėra atsitikimas. Tu nesi tiesiog kosminė dulkė. Tu nesi evoliucija. Aš tave sukūriau su prasme. O komunistai nenori to girdėti. Komunistai nenori, kad būtų kažkas viršaus, iš viršaus sakančio žmonėms, ką reikia daryti ir kaip reikia gyventi. Jie nori, kad jų žmonės sakytų, kaip mums tai yra liaudžiai gyventi. Stalinas, Chruščiovas, prieš tai Leninas, Mao, dabar Si Dzinpinas. Jie turi sakyti mums, kaip elgtis, kiek vaikų turėti, ką valgyti, ko nevalgyti, kokius vaistus naudoti, kur mes galime eiti, kur mes negalime eiti. Esi pernelyg protingas į Sibirą. Į Kinijoje, man atrodo, yra toks dalykas kaip socialinis reitingas. Taip, yra. Pasisakai prieš valdžią. Negerai, socialinis reitingas kenčia, negali daryti to ir ano. Jeigu nesupranti, ok, be problemų, mes tave perauklėsim. Komunizmas nekenčia dievo. Nes dievas yra viršiau visko, absoliučiai. Dievas mums sukūrė teisę gyventi ir klestėti. Komunistai sako, ne, vyriausybė tau suteikia gyvenimo ir laisvę. Dievas sako, aš tave sukūriau laisvų žmogumi. Aš tau daviau visas teisės. Komunistai sako, marksistai sako, kurių pasiekėjų dabar yra krūva Europoje ir Amerikoje. Jie sako, ne, valdžia, vyriausybė yra viršiau už dievą. Mums dievas, šis nereikalingas. Vat. O kaip? Mums dievas sako, saugok savo kūną, gerbk savo į kūną. O kaip tada parduoti dievobaimingam žmogui alkoholį? Prastą maistą, nuo kurio atsitinka priklausomybės, atsiranda priklausomybės. Rūkalus, narkotikus, kova su narkotikais. Aha, kuo daugiau kovojam su narkotikais, to daugiau narkotikų pagulas atsiranda. Kaip galima kovoti su narkotikais pagulais 30-40 metų ir dar daugiau klimti į tą bedugnę? Kaip? Heroinas, kova su narkotikais, heroinas yra blogai, bam, fentanilis, 50 kartų stipresnis negu heroinas. Tai jūsgi kovojat su tais narkotikais. Ai, tai gal reikėjo tada kovoti prieš narkotikus, o ne su narkotikais. Nu, kaip visą tai parduoti?
Jeigu aš gerbiu savo... Man Dievas sako, gerk savo kūną, rūpinkį savo sveikatą. Jūs galbūt, ką aš sversiu? 100 kilogramų? Aš natūraliai, va, sveriu 80. Aš nebūsiu nutukęs. Man Dievas sako, man reikia gerbti savo organizmą. Aš gersiu alkoholinius gėrimus, aš prisigersiu, aš būsiu priklausomas, aš būsiu alkoholiku? Ne, man Dievas draudžia. Aš vartosiu žolę, aš vartosiu narkotikus. Netgi jeigu jūs legalizuosit ekstazį ar kitą kokį brūdą, jūs galvojate, aš juos valgysiu? Ne. Religingas žmogus to nedarys. Kodėl? Nes jam Dievas sako, rūpinkis savo kūnui. Negalima jam kenkti. Aš tau daviau šį apvalkalą kūną, kad tu juo pasirūpintum. O tu jam specialiai kenki. Ir aš jeigu tikrai tikiu Dievu, aš gal... Tai yra nuodėmė. Viena iš nuodėmė persivalgyta, ne? Besotis rijimas. 100 kilogramų sveri. Esi mažas ir 100 kilogramų sveri. Nutukęs esi su tokiu pilvu. Papai žiūri į kitas pusės. Esi nutukusi. 100 kilogramų sveri. 130 kilogramų sveri. Čia žmonės sveria po 200 kilogramų. 300 kilogramų sveriantys žmonės čia yra. Dievo baimingi žmonės sakytų, blemba, blemba. Dievui nepatinka, kad aš taip nesirūpinu jo duotų kūnų. Žinau, kad tai yra nudimė. Aš bent jau pasistengsiu valgyti mažiau. Bet jeigu žmonės netiki Dievu, tiek to. Man Dievas autoritetas, ne, ne. Duok čia čipsus, duok čia limonadą, daugiau duok, dar daugiau. Pizza šaldyta už 2 dolerius, davai. Užsako maisto. Kalam, nesvarbu. Narkotikai, žolė, legalizavo žolę, ko negaliu rūkyti. Atsipalaiduot man reikia, pas mane depresija. Dievas sukūrė kūną, kad tau judėt. Ne, nėra laiko judėt. 50, parūkyt. Prisirūkyt, privalgyt, prifarširuot save kokiu nors šūdu. Būti priklausomu nuo vaistų, nuo skausminamųjų. Lygiai tas pats. O kaip parduoti pornografiją? Palaukit, o prie ko čia pornografija ir Dievas? Labai paprasta. Viena iš nuodėmių, negalima žaisti su savimi, negalima masturbuotis. Pongalais. Negalima pardavinėti savo kūno. Nes Dievas davė vieną kūną, reikia jo rūpintis, o čia parduodė savo kūną. Į moterį reikia žiūrėti ne kaip į sekso objektą. O mes žiūrim pornografiją ir smaukom savo pimpalos arba savo klitorį, taip pat vaginas. Pogalės, kas vyksta? Kaip tai parduoti? Pornografija yra sparčiausiai auganti sfera pasaulyje. Milijardai daromi kiekvieną dieną. Žmonės yra priklausomi nuo pornografijos. Kaip padaryti taip, kad jiems nebūtų gėda žiūrėti pornografijos? O kaip padaryti taip, kad patys žmonės, netgi nebūdami aktoriais, kurtų pornografiją? Pradavinėtų kitiems, jie vartotų, mokėtų mokesčius, mokėtų visokiausius dalykus susijusius taip pat. Kortelės apdorojimo mokesčius ir taip turi, kad didžiausi bankai, kad jie uždirbtų daugiau pinigų, ir platformas uždirbtų daugiau pinigų. Sukurti OnlyFans. Kaip, jeigu žmonės yra dievo baimingi? Reikia atsikratyti dievo. Plebo, kaip čia tai padaryti, kad būtų krūta vaikinui 30 metų, tik tai tada ženytis ir tai sakyti, ai, žmona nutempė, ai, taip nenorėjau ženytis po galais. Prieš tai tiek panų dulkinau, aš turiu 100 išdulkintų parų, panų. Man 30 metų 100 merginų esu išdulkinęs. Plebo, kietai, 100 panų turėjau, wow. Pano sako, aš kol savo vyrą suradau, pas mane 20 buvo bernų, 30 bernų buvo. Nu jo, tai kol suradau, o tai šitas gal netinka, pa šitas gal trumpas, pa šita gal ilgas, šitas gal nemoka elgtis su juo, šitas gal nemoka elgtis su manimi, su mano klitorium, galbūt jo neranda arba nežinu, ką ten su juo to klitorium daryti. Nu jo, tai aišku, kad nesiženysiu. Aišku, kad reikia dulkintis prieš vedybos, aišku. O tai... Palauk, jeigu nueini į bažnyčią ir Dievas tave palaimina, nu, pastorius palaimina, arba kunigas palaimina, ne? Pagalais, tai reikia kažkaip skirtis. O skirtis tai norisi. Man nubodu su juo. Jinai prasta seksė, jisai prasta seksė. Jisai storas, jinai stora. Neuždirba pakankamai šaibų. Einant jisai nafik, einai jinai nafik. Reikia išsiskirt. Blemba, bažnyčio, neišskirs antrą kartą, nepažiūrėjus. Reikia atsisakyti Dievo. Kiekvieną aspektą gyvenime paimsit ir jis yra susijęs su Dievu. Ne su religija, bet su Dievu. Ir vat kada man visa taip dėliojasi, man iki šiol dėliojasi, žinokit. Aš nežinau, ar aš viską dabar žinau, patikėkit. Aš esu procese. Maloniausias turbūt dalykas tai yra procesas. Aš viską dėlioju pamažu.
Žingsnis po žingsnio, žingsnis po žingsnio, žingsnis po žingsnio. Maža detalė. Kažkokia tai detalė aš suradau prieš 2 metus. Ir tik tai vakar, pavyzdžiui, aš sujungiau. Štai kaip tai susijungia. Dabar aš suprantu. Kaip sadomazochizmas, kaip satanizmas, kaip BDSM yra susijęs su LGBT eitynėmis, pavyzdžiui. Pasižiūrėkit dar kartą video. Jūs galvojate, kad šitose eitynėse yra gei ir lesbietės? Ne. Pasižiūrėkit. Jie apsirengia kaip arkliai. Pasižiūrėkit. Kaip šunys. Kas tai yra? Prie ko čia gei ir lesbietės? Tai nieko bendro neturi su netradicinės orientacijos žmonėmis. Tai yra ištvirkimas. Tai yra liga. Ir vienintelis vaistas šitai ligai yra Dievas. Vienintelis vaistas yra Dievas. O kaip galima imti ir dabar sakyti ne pedofilas, bet minor attracted person. Minor attractive person. Tai yra nepilnamečių. Kaip čia lietuvių kalbą išversti, netgi nežinau. Persona, kurią pritraukia maži vaikai. Minor attractive person. Ne pedofilai. Minor attractive. Yra bandoma padaryti taip, kad pedofilija būtų traktuojama kaip seksualinė orientacija. Yra heteroseksualai, yra homoseksualai ir yra pedofilai. Suprantat? Štai kas yra bandoma padaryti. Vaikams yra rodomi, kaip daryti oralinį seksą, berniukas berniukui. 10-mečių tai... Tai yra ne jūsų reikalas, bet jie kišasi. Ir valdžia, šitie satanistai, jie bijo Dievo. Nes jeigu mes su jumis įtikėsim Dievu ir jį iš tikrųjų pamirsim ir pasakysim, klausykit, man nepatinka jūsų bažnyčia. Jūs kažką ne taip man sakot. Man nepatinka popiežiaus pasisakymai. Jis man nėra autoritetas. Dievas ir popiežius, ne, jie nieko bendro neturi savyje. Man nereikia tarpininko bendraujant su Dievu. Aš tikiu Dievu, aš jį myliu. Aš pripažįstu Dievą, Jėzų Kristų ir šventąją dvasią. Man nereikia netgi žegnotis, man nereikia netgi klupti ant kelių. Mano ryšys su Dievu yra tiesioginis, individualus, saugus ryšys. Tai jeigu daugiau žmonių tai suvoks, perskaitys Bibliją ir sakys, palauk, ko tu mokai mano sūnaus? Ne, ne, mes išeiname iš šitos mokyklos. Kodėl išėjo iš šitos mokyklos? Nes pasižiūrėk, ką jie rodo savo mokyklos vadovį. Ką aš net nežinau, jo, mes irgi išeinam. Kodėl jūs išeinam? Ir mes išeinam. Sukvečiam tarybą mokyklos. Jūs ką mums čia rodot? Ne, čia pas mūsų švietimo ministerija patvirtino šitos vadovėlius. Ai, patvirtino šitos vadovėlius. Okay, beprav. Mes išeinam. O kas bus, jeigu iš mokyklos išeis daugiau žmonių negu ateis? Kas bus? Ar šitą mokyklą gaus finansavimą? Negaus. Negaus. O kas būna, jau vėlgi, istorija rodo, kas būna, jeigu Disney'us praeida pastaruosius 2-3 metus netgi savo animaciniuose filmuose naudoti LGBTQIA plus propagandą? Tėvai neveda savo vaikų į kino teatrą ir patys neina, neperka bilietų, nesumoka pinigų, filmai. Netenka finansavimo. Disney'us praranda kiek milijonų? 500 milijonų per metus. Kodėl? Nes filmuojate šūdą. Tėvai nenori savo vaikams rodyti jūsų brudo. Filmuojat brudą, patys ir žiūrėkit. Jūsų brudas jums kainuoja 200 milijonų, plus jūs 100 milijonų įkišate reklamą, marketingą. Jums reikia surinkti minimum 670 milijonų, kad į nulį išeiti. Ne, taip nebus. Šitą brudą patys filmuokit, patys žiūrėkit. Mums to brūdo nereikia. Viskas. Serialai lygiai tas pats. Paskutinis serialas apie žvaigždžių karus. Akolitas. Trečiam epizode, aš tai nežiūriu, aš skaitau Twitterį. Trečiam epizode buvo parodytama, kaip kažkokioj tolimoj galaktikoj tamsiaodės lesbijetės naudoja jėgą, the force, tam, kad pastoti. Supratau. Tiek to, bičiulė. Sekantis. Žvaigždžių karų saga. Dugnas, tualetas. Paspauskit mygtuką, nuplaukit kartu su kitais šūdais, nes jūs apsišikot. Viskas, bičiuliai, labai paprasta. Mes, žmonės,
diktuojam, kaip jie gyvens. Target parduotuvė čia Amerikoje. Prieš metus ir prieš 2 metus bandė pardavinėti per birželio mėnų yra Pride mėnų. Beje, apie Pride irgi pakalbėsim. Vaikams pradėjo kišti jų drabužius, irgi ten LGBT, kažkokie šetonas, raganos, ženkliukai buvo su ragana vaikams ir taip toliau. Ai taip, tie vaiką padarė, boikotavo. 20% nukrito akcijos Targeto. Spėkit, ką padarė Targetas. Nuėmė iš prekybos visą šitą brūdą. Viskas, mes balsuojam savo pinigais ir savo dėmesio. Nežiūrėsiu, neįsiu į kiną, nepirksiu. Apsišykit stati. Viskas. Rezultatas akivaizdus. Pas mane labai paprastai, žinokit. Mano autoritetas yra Dievas. Viskas, kas eina prieš Dievą, aš nerimiu. Jeigu aš žinau, aš nerimiu. Žinokit, aš nežiūriu jų filmų. Aš neinu į kino teatrą. Aš neperku jų netgi drabužių. Viskas labai paprasta. Jūs esat prieš Dievą, jūs propaguojat satanizmą, jūs esat už tai, kad vaikams galima būtų rodyti tokias knygas ir mokyti, kaip daryti oralinį seksą, vaikų mokyti, kaip daryti oralinį seksą. Ok, sekantis. Unfollow, neperku, nežiūriu, neduodu nei cento jums. Pasižiūrėsim. Ir jeigu mes visi pradėsim mąstyti savo galvą ir balsuoti savo dėmesio ir pinigais, pamatysite, koks bus rezultatas. Disney'us po poros metų, palaukite, jie vėl sugrįš prie to Disney'us animacijos. Vėl kurs gerus filmukus. Mes vėl laisim į kiną, mes vesim savo vaikus. Mes pažiūrėsim patys, paskaitysim komentarus. Ten nėra propagandos? Nėra, ok, vedam. Yra propaganda? Palauksim kito. Atsiras kitos studijos ir atsiranda kitos studijos. Atsirado nauja studija, multikas kažkokį, propagandos nėra? Ne. Su, fainas filmas, taip, mes į kiną einam. Vedam savo vaikus, perkam popkorną, perkam limonadus, guminukus, taip. 20, 30, 40, 50 eurų arba dolerių už 2-3 bilietus kartu su skanėstais. Kino teatras uždirba pinigus, studija uždirba pinigus. Visus tenkina. Filmuojat savo brūdą, patys tą brūdą žiūrėkit, patys tą brūdą ir valgykit. Viskas labai paprasta. Pabaigai noriu pasakyti 2 dalykus. Pasipūtimas. Pride. Ane? Pasipūtimas. Jeigu jūs tiki Dievo, jeigu jūs skaitėt Bibliją, buvo toks angelas vardu Šetonas. Ir jisai krito iš debesų. Kodėl? Varžykit komentaruose, kodėl? Buvo angelas, jisai nukrito, patapo velniu, Šetonu. Jis atsiskyrė nuo Dievo. Dievas jį išmetė iš debesų. Kodėl? Dėl pasipūtimo. Pride. Ir Biblijoje yra sakoma, iš pradžių eina pasipūtimas, po to yra destrukcija. First comes pride, then destruction. Kokį mėnesį per metus ir ką mes, ką Amerikoje kaip minimu ir visame pasaulyje švenčia žmonės? Koks yra month? Pride. Month. Suveskai 2 galus. Suveskai 2 galus. Gėjai ir lesbietės neturi nieko bendro su tais iškrypeliais, kurie užsideda antsnukį, kažkokią tai kepurę, kurie vaizduoja šunį, arklį, kitokius iškrypimus ir rodo tai vaikams. Aš esu Dievo baimingas žmogus. Man Dievas yra autoritetas. Aš jo bijau gerąją prasme. Ir aš jį myliu. Ir dabar aš esu bent jau dalelę protingesnis. Aš suprantu, kad religija sukūrė žmonės. Dievas nekūrė religijos. Aš tikiu Dievu, bet ne religija. Pagalvokit, susimastykit. Jeigu jums nepatinka jūsų bažnyčia, jūs atsitikintis, ir jums nepatinka jūsų bažnyčia, suraskit kitą. Yra protestantiškų bažnyčių, beje, ir Lietuvoje. Yra krūva, kiekviena mieste. Suraskit jų. Norit likti katalikų? Viskas tvarkoj. Taip pat. Nepatinka šitą jūsų bažnyčią? Suraskit kitą katalikų bažnyčią. Norite pakeisti? Iš katalikų tapti stačiatikiu. Išbandykit, pasižiūrėkit, ko tenai smoko, kaip ten žmonės bendrauja, kokie yra principai, kokios yra vertybės. Pasižiūrėkit, kokios yra protestantiškos bažnyčios. Jeigu jūs esat visiškai netikintis žmogus, pasidomėkit, pabandykit suvesti 2 taškus. Supraskit, kokios yra pagrindinės vertybės ir principai Dievo, kokie yra Dievo įsakymai
ir kokios yra didžiausios nuodėmės. Ir surašykite ant popieriaus lapo, kas jums labiausiai nepatinka. Karai, propaganda, kai liečia vaikus, pedofilai, kriminalas, satanizmas, o žiūriu Euroviziją, satanizmas, vemt verčia. Barzdoti vyrai, galvoja, kad jie yra moteris, apsirengia kaip moteris ir laimė Euroviziją. Satanizmas, konkretus, šetono išpera, daro pasirodymą savo ritualą ant scenos, niekas to nepastebi. Visi ploja. Menas. Jeigu jums tai nepatinka, surašykit viską, kas jums nepatinka, nuo ko jums jūs vemt verčia. Ir aš pažadu, kad jūs viską patys suvesit, kaip tai prieštarauja Dievui, Jėzui, Kristui. Aš esu kelyje. Prieš 2 metus netikėjau Dievu. Visiškai. Po to kažkas klikino. Pradėjau galvoti, mąstyti, čia. Ir pradėjau savo kelionę. Labai įdomi kelionė. Dar prieš 10 metų buvau heretikas turbūt. Nekenčiau Dievo. Galvoju, čia įsmės. Jūs debilai, idiotai, jeigu jūs turbūt, jūs esi debilai. Kvailiai jūs. Jūs mulkina, o jūs netgi to nesuvokit. Visi nuo kažko pradeda. Ar aš esu šventasis žmogus? Ne. Bet aš pažadu jums, kad aš stengiuosi gyventi taip, kaip liepia Dievas. Žinot koks? Apart visko, ten, sakykime, labai akivaizdžių dalykų, stengiuosi meluoti mažiau. Įmanoma nemeluoti, bet labai sudėtinga. Melavimas turi meni, ne tai, kad, oi, mes čia sėdėm Amerikoje, iš tikrųjų sėdėm kur nors kito šalyje, Lietuvą sėdėm. Ne toks melavimas pas mane. Melavimas vaikui, kažkoks tai mažos smulkmenos, ar ne? Stengiuosi netgi tą išimti iš savo gyvenimo. Stengiuosi gyventi dorai. Dabar sudėtingiausias man dalykas turbūt yra, jūs nepatikėsit, nesikeikti. Aš stengiuosi nesikeikti. Aš ir taip nedaug keikiuosi. Prie sūnaus beveik niekada nesikeikiu. Nu, okei. Okay. Per 5 metus, jam dabar 5 metai, galbūt, nu, nemeluojant, 1000 keiksmažodžių esu pasakęs. Kai kurie buvo labai emocionalūs momentai ir taip toliau, keiksmažodžių išsprūsta ir taip toliau. Stengiuosi nesikeikti. Bet aš dabar netgi su draugais, su žmona bendraujant, netgi bendraujant savo galvoj, reaguojate tam tikrus įvykius, pavyzdžiui, aš stengiuosi nesikeikti, nes Dievui nepatinka tas. Ar man tai yra sudėtinga? Iš vienos pusės taip, iš kitos pusės ne. Jeigu aš noriu pamalodinti Dievą, tiesiog nesikeikiant, kodėlgi man to nepadarius. Bet iš kitos pusės, Dievas man viską davė. Pasižiūrėkit, kokį gyvenimą gyvenu. Taip nesu milijonierius, taip neturiu nuo savo būto. Taip, neturiu kažkokio tai dabar stabilumo, bet turiu galvą ant pečių, sveikatą turiu, saugumą turiu, 2 rankas, 2 kojas, sveiką kūną turiu, galiu judėti, sportuoju, turiu nuostabią žmoną, su kuria jau beveik 15 metų, sveika, graži, saugi, saugio aplinkoje gyvena. Dievas mus apsaugo, turim 5-metį sūnų, Richardą, gražus, sveikas, protingas, galva, 2 rankos, 2 kojos. Saugiu vietu gyvena žmogus. Gyvenam toj šaly, kur mes norim gyventi. Nustabus oras už lango. Galimybės užsidirbti. Galimybė filmuoti save ir bendrauti su jumis. Galimybė pakeisti pasaulį. Bent jau vienam iš jūsų. Savo knygų dėka, savo video dėka, savo postų dėka, savo kažkokių tai pasikalbėjimų dėka. Uždirbti pinigus taip, kaip man patinka. Ir aš suvokiau, kad tai man davė ne visata, ne likimas, ne aš pats sau, bet Dievas. Nes tais įspūdingais būdais, kaip mes čia atsidūrėm, čia tikrai buvo pridėta Dievo ranka, 100%. Vardan, ne vardan, o dėka Jėzaus Kristaus, Dievo, mes visą tai turim. Ir jeigu aš noriu būti dėkingas Dievui, kiekvieną dieną aš sakau padėkas Dievui, 3 kartus per dieną, meldžiuosi savo galvoj. Dievui, meldžiuosi, prašau. Bet prašau, ne, Dieve, duok man naują telefoną. Arba Dieve, duok man automobilį. Dieve, duok man naujus marškinius. Ne, prašau. Išminties, saugumo, sveikatos. Įdomesnių svečių. Prašau čia, kad būtų mes saugus ir kad mums viskas pavyktų. Nes planai pas mus čia yra didžiuliai. Ir jeigu norint pamaloninti Dievą, reikia gyventi pagal jo principus,
gerbti mamą ir tėtį. Mamos neturiu, tėvą gerbiu. Pradėjau beje labiau tėvą gerbti ir mylėti, kada atradau Dievą. Mes su jūsų skambinam, turbūt 5 kartus per savaitę, video skambučio metu bendraujam, nors esam didelio atstumo vienas nuo kito. Nemeluoti, arba stengtis nemeluoti, specialiai, nepūsti miglos, ne? Būti ištikamas žmonai, nesikeikti, gerbti savo kūną, nekenkti savo kūnui, nebūti priklausomu nuo narkotikų, maisto greitojo, prasto maisto, nesveiko maisto, alkoholio, rūkalų ir taip turi. Ar man tai sudėtinga? Ne, man Dievas viską davė. Ir jisai, dabar dėmesio, jisai man davė jėgų atsispirti visokiausiam brūdui. Atsispirti narkotikams, alkoholiui, nesveikam maistui, pornografijai, kitai priklausomybei, kitom moterim. Čia Dievas man tai davė. Davė jėgų atsispirti. Davė man laisvąją valią. Bičiuliai, nežinau, ar prailgų jums šitas video ar ne, ar pakeičiau nors vieno iš jūsų nuomonę, ar ne, norėjau su jumis šituo pasidalinti. Kai planavau šiandien įrašinėti Zėsonai ir galvojau pakalbėti vieną, kitokią temą, galvojau ir ta kažkaip nelabai norisi, ir po to tokia, o pakalbėk apie Dievą. Ir jūs nepatikėsit, tokia šypsena atsirado veide. Galvojau, o kaip faina. Ir patenkite, per 5 minutes sustačiau šviesą, kamerą, fotelį pastačiau, atsisėdau ir su jumis kiek čia. Vėk pusantros valandos pabendravom. Bičiuliai, iš jūsų paprašysiu, kai visą labai paprasto dalyko. Uždėkit like. Jeigu dar neprenumeruojat mano kanalo, būtinai jį išprenumeruokit. Būtinai parašykite komentaruose, ką jūs manot apie Dievą, ar patys esat tikintis Dievu ar ne, kokio esat stadijoje, ar jūs su manim ar prieš mane, jūs galite priešintis mano Dievui, jūs galite sakyti, ne, Dievas yra sukurtas ir galbūt viskas tvarko, aš priimu tokią nuomonę. Priimu tokią nuomonę. Pas buvau prieš keletą metų lygiai toks pat, taip kad nesakysiu, kad jūs debilai jūs, ką jūs čia rašot. Ne, jokių būdų. Parašykite savo nuomonę, nuoširdžią nuomonę komentaruose. Ir prašau, bičiuliai, pasidalinkite šito video su draugais. Su jumis buvo Vadimas Zizas, Zizas on Air, 15 epizodas. Nepraraskit sveikatos ir sveiko proto. Te laimina jūs Dievas Jėzus Kristus. Iki.